šis tarptautinis turnyras KOK World Series 2019 Vilniuje. Kovo 16 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Pajėgiausi kovoti iš Lietuvos ir viso pasaulio. Kvapą gniaužiančios vakaro kovos, žavisos bušido Angels merginos ir įspūdinga šou programa. Įsigyk pigesnį šankstinį bilietą ir padovanom draugui artėjančių švenčių progą. Bilietus platina etiketa. Visa informacija bušido.lt. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet.lt.